Sveiki visi, tai kaip po ilgo savaitgalio laikotės? Aš nieko ypatingo nenuveikiau, nors gal ir nuveikiau, jums šitą dabar sakysiu. Jeigu rimtai, tai šiandien pasimokinsime dekonstruktorių. Kažkuria pamoka mes iš pirmųjų jaučių pamokų buvo, kur mes mokinomės apie konstruktorių. Tai šiandien norėsiu pašnekėti apie dekonstruktorių. Jo, yra ir toks, ir toks. Taigi, einam prie reikalo. Na, prieš akis mes turime prieitą pamoką, bent jau patį, kaip sakant, pačius pagrindus to, ką mes darėm prieitą pamoką. Ir, sakykime, na, aš ištriniu duomenis, kaip matote, viskas ištrinta, tiesiog paruošta klasė mūsų darbui. Ir šiandien norėsiu pašnekėti apie dekonstruktorius ir kas tai per velnis yra. Pirmiausia, aš noriu padaryti taip, kad, na, susikurkime konstruktorių. Konstruktorius tai yra šitas reikalas. Jeigu nežinote, kas tai yra konstruktorius, siūlau grįžti keliom pamokom atgal, susirasti mano tinklapyje, kur būtent yra ta pamoka apie konstruktorius, įsiaiškinti, kas tas konstruktorius ir tada pratesti žiūrėti šitą pamoką ir mokintis dekonstruktorių. Taigi, na, pirmiausiai tai... Kadangi mes turim konstruktorių, susikurkime kokį nors nesąmonę jo viduje, tai, sakykime, kaip visada sijautas, su kokiais tai bereikšmi žodžiai, sakykime. Na, man šiandien šovė iš tikrai galvo tokia mintis ir pagalvojau, o jeigu rimtai. Taip, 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 juk yra, ta prasme, kažkaip nesąžininkai skamba. Gerai, ir kad įsikviesti būtent mūsų šitą užrašėlį, mums tiesiog main funkcijoje reikia, aišku, headerį nieko nerašo, nes čia jau yra mūsų konstruktorius parašytas. Ir mums čia reikia tiesiog pasirašyti būtent mūsų klasės pavadinimą. Ir tai klasės susikurti kažkokį objektą, tai sakykime... Valentinkė, ar ne? Na ir viskas. Mūsų vaškės klasė turi objektą Valentinkė ir jeigu aš dabar pasileisiu, mes matysim mūsų užrašą, nes, na, konstruktorius pasileidžia būtent taip, jam daugiau nieko nereikia ir Valentinkė yra porų šventė, todėl visi be porų negali švesti. Kaip jūs manote, tai teisybė ar neteisybė? Galit pakomentuoti, man iš tikrųjų įdomi jūsų nuomonė. Toliau. Na, mes dabar susikūrėme konstruktorių, ne? Ir kaip turėtų atrodyti dekonstruktorius. Na, kad būtų aiškiau, aš noriu dar vieną dalyką pasirašyti, tai, sakykime, sijautą štai čia. Jis tokiais pačiais nesvarbiais žodžiais, tai, sakykime, nors aš jums to nesiūlau daryti, bet galit pabandyti. Tai va, dabar kaip visa sistema veikia. Mes pasileidžiam savo programą, ar ne, sakykime, iš karto puolame, na, ne mes puolame, o pati C++ kalba puola į savo main funkciją ir viską daro iš eilės. Taigi, pirmas dalykas, ką jis daro, aktyvuoja mūsų varškė klasę ir padaro, kas joje yra ten surašyta. O mes ten turim pasirašę būtent šitą užrašą. Toliau ji tęsia savo kodą, žiūri, kas, a, čia sijautas kažkoks yra, čia jau klasės neberūšijam, kitaip sakant. Ir darom būtent jau kas main funkcija yra ir panaudoja šitą užrašą, ne? Ne, pažiūrėkime. Nu, kaip matot, jei neturi poros, tada gerkai žemės greipia. Manau, gerai, nemokysiu šia jūsų blogų dalykų. Ir dabar kas tas dekonstruktorius? Pagaliau tas įkasim iki jo. Kadangi mes paleidom konstruktorių, paleidom savo min funkcijos kažkokį tai kažką, na, kodelį, sakykime, sijautą šitą. Dekonstruktorius yra toks dalykas, kuris aktyvuojasi tik tada, kai baigėsi visa programa. Grinai, visi kodai, viskas įvyko. Ir jau, kai mes dainam iki šitos vietos, kai jau programa užsidaro ir, išsijunk nori ar kažkas tokio, tada aktyvuojasi dekonstruktorius. Prieš visiškai pasibaigint visai mūsų programai, ta prasme, programos kodui, aktyvuojasi dekonstruktorius ir
tik tada, tik tais tada pasibaigia visa programa. Taigi, jeigu norit kažką įkišti pačią pabaigą, kai visas mūsų kodas pasibaigs, ta prasme, kai viskas pasidarys, kas turėjo pasidaryti, ir prieš pačią pabaigą galima įkišti dekonstruktorių, kuris aktyvuosi tada jau, kai viskas bus padaryta. Taip, na, galima susikurti būtent tą dekonstruktorių. Jis atrodys absoliučiai taip pat kaip šitas reikalas. Skirtumas tik tas, kad dekonstruktorius priekyje turi tą tokią varnelę, ne? Nežinau, kaip jinai vadinasi, čia kaip minusas, banguotas minusas, sakykime. Va taip va. Jis tiesiog taip ir atrodo. Viskas tas pats, išskyrus tai, kad mes dekonstruktoriui naudojam būtent banguotą minusiuką, nei mūsų konstruktoriui. Na ir žinoma, mums reikia tą dekonstruktorių susikurti mūsų headeryje. Tai viskas lygiai tas pats, kaip ir konstruktoriuje, išskyrus tas, kad vėlgi tas banguotas minusiukas. Tai va, būtent taip atrodo mūsų dekonstruktorius, ir dekonstruktoriui galim pakeisti, žinoma, mūsų, na, užrašą, sakykime, ar ne? Jo, mane šiandien biškį traukia ant gėrimo. Tai va, ir žiūrėjau, esmė tokia. Na, ir galim pasitestuoti, nes, kaip matot, pagal idėją mūsų main funkcija iškvies tik tais varškės klasę ir būtent konstruktorių tik tais. Ir tada mūsų sijauta jau pačiame main CPP main funkcijoje. Ir dabar esmė, jeigu pagal viską, logiškai pagalvojus, mes iškviečiam varškę klasę ir ta klasė turi du dalykus, ne? Tai pagal viską turėtų pirmiausia parašyti šitos du dalykus, o tik tada sijautą. Tačiau taip nebus, nes, kaip matote, tai kokio velnio sėdim čia, eikime rykti. Esmė tame, kodėl jis pabaigoja, nes yra dekonstruktorius. Jeigu tai būtų antras konstruktorius, jisai būtų iškart po valentinkės sakinio, ir paskutinis sakinys būtų, jei neturi poros, tada bla bla bla. Tai vat, dekonstruktorius visada bus pačioj pabaigoj, tačiau jūs turite žinoti vieną dalyką, vieną labai svarbų dalyką. Dekonstruktorius gali būti tik tais vienas, jų negali būti keli. Jis yra absoliučiai vienas ir jis visada bus pabaigoj. Antras dalykas, jokių parametrų. Jokių parametrų negalima rašyti į dekonstruktorių. Jis neturi absoliučiai jokių parametrų. Ir būtent dekonstruktorius nieko negražina, niekada nieko negražina, netgi mes negalime naudoti void, absoliučiai nieko negražina. Tai yra tiesiog bukas dalykas, kuris gali būti panaudotas visos mūsų programos pačioj pabaigoj, kaip ir matėte. Na ir kas mums šiandien gavosi susikurti, Valentino dienos proga. Valentinkė yra porų šventė, todėl visi be porų negali švęsti. Teisybė ar melas? Jei neturi poros, tada gerk iki žemės greibumo, tai kokio velnio čia sėdėm, einam rytą. Na, nežinau, kaip jūsų valentinkė praėjo, bet ties to ir apsistokim, ir dabar susitiksim penktadienį. Taigi, viso.